visi, esu Modestas Bartkus iš 10 A klasės, man 16 metų. Nominuotas kažkur, nežinau kur, nežinau kodėl. Ačiū. Ai, ką mėgstu veikti? Ne. Kita klausimą. Kokį didžiausią šunybę esi iškvietęs mokykloje? Nekviečiu. Ne, pavyzdingas. Kaip manai, kodėl tave nominavo? Ne. Kaip pas paaiškintų savo, kad tau to žiedas? Kaip? Kaip pats paaiškintų savo, kad tau to žiedas? Nėra tokios sąvokos. Ne, tai aš dar galiu apie savo. Penki žodžiai. Modestas, ką dar čia pasakyti, viskas. Ką dar gali apie save papasakyti? Taip. Sveiki, aš esu Aidas Zidolikas, pirmos B klasės mokinys. Po pamokinė veikla mano yra kovų menai. Mano nuomonė, aš esu nominuotas nominacijai Tautos žiedas, nes labai mėgstu pagarbiai šnekėti su mokytojais. Mėgstu, kaip matote, mokyklos uniformą nešiot ir tiesiog mėgstu savo dienyną šį ir gulbėlį.